Kai kažkas byloje nesusieina, tirkite negatyvesias aplinkybės. Kaip negali būti? Tai vat prieš Deimantės kėdytės paėmimą aš nusifotografavau ją daug kartų. Dėl to aš žinojau, turėjau su kuo palyginti, kokie ilgi jos plaukai. Ir kai atsirado triušiuko nuotraukos, tie plaukai buvo 10 gal centimetrų ilgesni. Tai per savaitę ar 20 centimetrų plaukai nepaauga. Su Mindaugu lygiai tas pats, šukuosena lyg tai ta pati, bet Liepos 31 matosi, kad gerokai plaukai nesiekia antakio. O jau atsieit narve į rugpjūčio antrą laiko. Oi. Ir siekia ten visiškai beveik smilkinė. Tai šitas yra įtartinas momentas. Nesvarbu, kad jis labai dabar jau panašiai čia atrodo suvargęs toksai. Tai tas cirkas prie pastogės, ta Garliavoje matyta vyčio rinktinė su žaliom kepurėm spintos. Paskui dar Lobovas vieną kalmina, jūs mane vyjotės. Nu tai jie, kaip sakyt, jie siunčiami prieš mafijozus, prieš turemščikus, motina su vaiku iš Kėdainių. Šitą visą scenarijų mačiau Kolonio gatvėje. Čia yra scenarijus. Mamos su vaikais, mamos nėščios rinkose. Nes kirpėjas sakė, nėščių šturmuoti su dujomis negali. O jeigu nušturmuos, tai mes jau tada įrodysim. Tai va dabar visi šeimų maršistai daro scenarijų, bet skirtumas nuo Kolonio yra, kad nei vaikų greičiausiai nėra, nei Vilčinskų. Ir žmonės jau čia apgaulia. Bet pas grafą Liukkevičių galite pasižiūrėti, kad ir pinigai renkami Vilčinsko galbai. Mane puola tariamieji opozicionieriai dabar iš visų pusių presuoja, rėkia, klykia su Robertu Mackevičiumi. Gretina, nu pasižiūrėjau, kas tas Robertas Mackevičius. Neradau ne vienos iš savo temų. Ne apie saulės audras jis rengia pranešimus. Ne aš ten supratau, ką jis ten kažką, tai apie oro masės. Aš nesuprantu tokių dalykų. Jis dažniausiai rengia apie oro masės, apie lietų. Naudinga informacija iš tikrųjų. Bet ten daugiau tokios įdomioji tokia kvazi dokumentika. Žmonėm durninti ten va tokį dalyką galiu pakomentuoti. Radau, kad jisai bando įtikinti, kad pasaulio valdantieji yra lėlės. Bet jie nesupranta, kad yra lygų, kur žmonėms sukelia kaukės veidą. Bidenui yra operuota galva. O Zelenskis jau be miego 1,5 metų. Normalu, kad jau visai atrodo kaip robotas. Ten tikrai Zelenskis ir tikrai Bidenas. Tai aš tai tokiais dalykais neužsiimu, kad žmonės įtikint, kad valdo robotai, kad tikrieji kažkur dingo. Čia jau konspiracijos teorijos. Bet kas neišsilavinusiam vatučiui atrodo kažkokie kvėdėsiai, tai jisai tegu ten sėdė savo takadokį apsikabinęs. Arba dabar jūs paimkite šeimą maršistus, ką jie nuveikė per porą metų, kai išlindo nieko. Iš viso nieko nenuveikė. Tai va, tai nežinau, ką čia be pridurti.